Sveiki, aš esu Donatas Brikas ir ačiū, kad žiūrite šį video. Šiame video aš noriu pakalbėti apie pasitikėjimą. Pasitikėjimas yra tokia žmogaus savybė, kuri atskleidžia mums visas galimybės. Jeigu mes pasitikim savim, mes iš gyvenimo gaunam daugiau, pasiekim geresnių rezultatų, labiau realizuojam save ir šiaip mūsų gyvenimas būna linksmesnis, malonesnis ir esam linksmesni žmonės. Žinia ta, kad pasitikėjimas yra 3 lygių. Pirmas tai yra situacinis pasitikėjimas. Neabejoju, kad tu turi gyvenime situacijų, kuriuose labai pasitiki savimi. Tai dažniausiai tos situacijos, kurios vyksta tau dažnai, prie kurių tu esi įpratęs. Kitas pasitikėjimo lygmuo tai yra kompetencinis pasitikėjimas. Tada, kada tu turi kompetencijos tam tikriem dalykam atlikti ir tu jau pasitiki ten savimi, ką tu jau labai gerai moki. Ir trečias lygmuo tai yra absoliutus pasitikėjimas, kada tu pasitiki absoliučiai, pasitiki savimi, pasitiki kitais žmonėmis ir tu imiesi tokių dalykų, kuriuose dar neturi patirties, eini į tokias situacijas, kuriuose tu dar nesi buvęs. Idėja yra ta, kad iš tikrųjų galimybės mums atskleidžia tas pasitikėjimas, kada mes esame absoliučiai savimi pasitikintis. Ten, kur mes turime kompetencijos, mes ir gyvename savo lygmenį. Ten, kur mes situacijose, kuriuose mes esame, tai ir yra mūsų gyvenimo atspindys. O absoliutus pasitikėjimas mums atskleidžia naujas galimybės. Ar gali įsivaizduoti tai, tu pasitiki savimi absoliučiai? Kaip pasikeistų tavo tikslų ambicingumas? Kaip tu žiūrėtum į santykius su žmonėmis? Kokių pinigų norėtum tu uždirbti? Kaip tu spręstum problemas? Jeigu tu būtum pardavėjas, kiek tu padarytum skambučių ir su kiek klientų susitiktum? Aš manau, kad į visus klausimus atsakėjai, kad visos tavo ambicijos pakiltų labai daug. Taigi, gera žinia tau, kad pasitikėjimą tu turi absoliutų pasitikėjimą. Idėja ta, kad pasaulis mus užgniaužia tą pasitikėjimą, todėl, kad tu padarai gyvenime daug klaidų ir tos klaidos sumažina tavo pasitikėjimą savimi. Bet gera žinia yra ta, kad tu gali tai atskleisti, tu gali to išmokti. Pasitikėjimas, kaip ir bet koks kitas įgūdis, yra ugdomas. Ir dar viena gera žinia ta, kad aš organizuoju seminarą, kuriame per 4 valandas tu išmoksi patikrintų technikų, kuriuose tu išmoksi nukreipti dėmesį į tai, kur tu pasitiki savimi ir galėsi 1000% imtis veiksmų, nes tu suprasi, kad tu turi tam kompetencijos. Kompetencija toks dalykas, kad mes daug ką galim, vienus dalykus kaip darom, kartodami panašius dalykus kitose situacijose, mes įgaunam kompetenciją. Išmoksi atskleisti savyje viduje esančią galią, kuri tau leidžia pasitikėti, kurią tu turėjai būdamas mažas. Ir imtis veiksmų netidėliodamas ir nebijodamas savo balselių, kurie tau sako, nedaryk to, nes tu susimausi. Taigi, jeigu tu nori pakelti savo pasitikėjimą 10, 20, 30 ir dar daugiau procentų, kviečiu į savo seminarą pasitikėjimo savimi galia. Iki pasimatymo.